Sveiki atvykę į mano kanalą. Šiandien peržiūrėsim pačius baisiausius vaizdo įrašus užfiksuotus morge. Taip pat prašau prenumeruokite mano kanalą. Ačiū ir gero žiūrėjimo. Šis vaizdo įrašas buvo nufilmuotas Brazilijoje. Morge dirbantis apsaugos darbuotojai užfiksavo keistą reginį. Jame matyti, kaip kažkas tranko metalinės duris. Tačiau priejus arčiau, prie jų nieko nebuvo. Apsaugos darbuotojai teigia, kad šiame morge ištisai dedasi keisti dalykai. Priėjus arčiau šių durų, jos taiga nustoja trankytis. Po kelių sekundžių pradingsta šviesa ir yra matoma tik apsaugos darbuotojo prožektorius. Apžiūrėjus šias duris, jie nieko prie jų neaptinka. Šį vaizdo įrašą nufilmavo apsaugos darbuotojas išgirdęs keistus garsus morge. Jam pavyko užfiksuoti keistą būtybę išeinančią iš vienos iš palatų. Pamatęs tai, vyras išsigando ir pasislėpė tarp durų. Šis vaizdo įrašas buvo nufilmuotas vienoje Kinijos ligoninėje. Vaizdo stebėjimo kamera užfiksavo kažką neįprasto. Jame matyti, kaip keistas siluetas praskrieja pro gulintį kūną. Ar tai galėjo būti žmogaus dvasia paliekanti kūną? Kaip manote jūs? Parašykit komentarą. Šis vaizdo įrašas buvo nufilmuotas Indijoje. Jame matyti, kaip koridoriui miega žmonės. Ir staiga koridorius gale prie morgo durų pasirodo keistas tamsus siluetas, kuris labai greitai prabėga pro šios žmonės. Šis vaizdo įrašas buvo nufilmuotas Indijoje. Lauke esanti vaizdo stebėjimo kamera užfiksavo keistą dalyką. Vaizdo įraše matosi medicininiai gultai ir po kelių akimirkų kažkas šalia jų sublyksti. Staiga vienas iš jų pradeda judėti.
Pažiūrėjus į kitą vaizdo stebėjimo kamerą, matome vyrą šalia vandens rezervuaro, kuris eina įsipilti vandens. Vėliau jis eina link vieno iš gultų, kuris staiga pavažiuoja. Išsigandęs vyras paeina atgal. Kaip jūs manote, kas tai galėjo būti? Ačiū, kad žiūrėjote mano video. Nepamirškite prenumeruoti mano kanalą. Taip pat kviečiu pasižiūrėti kitus video. Mane galite sekti Facebook'e ir Instagram'e. Visos nuorodos apačioje. Ačiū ir iki kito karto.